Pažymėkim šitą tekstą, kuris čia pateiktas. Čia yra pagalbinė priemonė susipažinti su informacija, kuri reikalinga, kuri turėtų būti pateikiama sklypo apraše. Ištrinkim ją. Jeigu norėsit paskaityti, bet kada galite atsidaryti ruošinį ir ruošinyje rasti tą informaciją. Dabar padidinam bendrą vaizdą. Du kartus paspaudžiam ant vaizdo. Sklypo plane turi matyti tik tai kraštinės ašis, tai reiškia visas šoninės ašis, visų tarpinio ašių sklypo plane mes nerodom. Tai dabar su Ctrl pažymim tarpinės ašis. Su Ctrl laikom Ctrl ir pažymim. Ne, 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 ištrint nereikia. Ištrint negalima. Jeigu trinat, reiškia visam projektui viską ištrinat. Čia ne autokadas, čia yra Revit, jeigu kažką keičiat, keičiasi visam projektui viskas. Tai viskas yra susiję. Tai tam tikslui mes keliaujam į su dešiniu paspaudžiam ir pasirenkam Hide in View, kad paslėpsim informaciją tik tai vaizde ir pasirenkam Elements. Tai. Dabar vienas ašyje trūksta burbuliuko. Paspaudžiam, uždedam. Taip, dabar C ašį. Paspaudžiam ant mažo burbuliuko, tempiam, kad susilygiuotų su A1 ašį. Gerai, vat atsiranda punktyrinė linija, kuri rodo prisnepinimą. Ta pati padarom kitą kryptim. Dabar 1.1 ir 1.3 irgi galim šiek tiek sumažinti. Taip, gerai. Ir tą patį 1.1, 1.3 viršui šiek tiek sumažinam. Jo. Kad būtų nelabai toli nutolę nuo susikirtimo ašių. Taip, tai turim ašių susikirtimus, sklypo kampus. Taip, tai šie simboliai kvadratėlių su trikampiu rodo fasado vaizdus. Fasado angliškai elevation pozicijas. Tai matome pietinis, šiaurinis, vakarinis, rytinis fasadai ir nurodytas brėžinys, kuriame tie fasadai patalpinti. Jeigu paspausim ant trikampiuko, atsiranda linija, kuri rodo, kurioje vietoje yra daromas pjūvis. Ir jeigu su dešiniu paspausim ant to pjūvio, man rodos, go to elevation view. Go to elevation view. Ant to trikampiuko paspaudžiam, man rodos, jo. Su dešiniu. Ir go to elevation view. Ir tada atidaromas atitinkamos fasado vaizdas, kuriame matome mūsų projektą. Tai galim vaizdą uždaryti. Taip, dabar turime šaligatvį, trūksta dar kelio ir keletą kitų žemės darbų reiks atlikti. Tai dabar patogumai keliaukim į pagrindinį 3D vaizdą. Sklypo planą kol kas galim uždaryti. Tada rašom paieškoji VIP, Work in Progress, ir pasirenkam, taip, tai mums reikalingas sklypo planas darbinis, taip, Site Plan VIP. Gerai. Šiame plane matome žymiai daugiau komponentų, tai švarraštyje tie komponentai yra paslėpti. O jeigu žiūrime darbinį vaizdą, tai matome praktiškai visą informaciją susijusi. Tai dabar mums reikia grįžti į 3D vaizdą, kad patogiau būtų dirbti. Jeigu turite didesnį ekraną ar kelis ekranus, galima paspausti View. Ir yra Windows langų išdėstymo įrankiai. Tai galime paspausti Tile View. Ir tvarkingai išdėstoma informacija keliuose languose. Jeigu
klaviatūrai paspausim ZA, Zoom All, ZA, automatiškai išdidinamas vaizdas, kuris matomas pagrindiniam vaizde. Dabar 3D vaizde mes matome daug informacijos. Šiuo atveju tiek informacijos mums gal nereikia. Tai prie kubo užvedam kursorių, yra toks trikampiukas, paspaudžiam ant trikampiuko. Ir pasirenkam Orient to View. Orient to View. Orient to View. Floor plan. Ir dabar reikia iš sąrašo pasirinkti planą, kurį mes norim, kad kurio pagrindu mums 3D vaizdą sutvarkytų. Tai pasirenkam Site Plan VIP. Žemiau važiuojam. Taip, aukščiau. Taip. Spaudžiam. Ir programa automatiškai apkarpo visą mūsų vaizdą. Ir dabar paspauskim ant kampo. Ir matome apkarpytą vaizdą pagal tuos nustatymus, kurie yra parinkti mūsų plano vaizde. Tai matom, dalis žemės nesimato turbūt. Tai tikriausiai vaizde yra parinkti tam tikri nustatymai, kurie neparodo visos žemės sklypo. Tai paspauskim ant šito juodo stačiakampio ir yra likim paspaudę juodą stačiakampį. Stačiakampį juodą, ne tvorą, o čia. Ir dabar užvedam kursorių ant rodiklėlių. Tai apatinės rodiklėlės tempiant žemyn mes keliaujam į gylį. Šiek tiek patempiam, kad matytumėm daugiau žemės, tvarkoj. Jeigu reikia, viršutinės rodiklėlės tempiant mes keliaujam į viršų, o šoninės rodiklėlės tempiant mes galime susiaurinti, paplatinti būtent tą vaizdą iki reikiamo dydžio. Tai ši funkcija labai patogi, nes mes galime išsikirpti tik tai tą dalį, kuri mums reikalinga projektui ir dirbti su ta konkrečia dalimi. Iškirpimas galimas ir kitais būdais, tai dabar paspausti nereiks, tiesiog paspausk ant balto fono. Tai iškirpimas reguliuojamas su section boxu. Tai va, section boxą, jeigu įjungiam, išjungiam, išsijungia, apply paspausk. Taip, matom, išsijungia apkarpimo dėžutė, paspausk vėl section box, apply. Ir dabar dėžutė atsirado, bet jinai yra tokio dydžio, koks yra bendras informacijos dydis. Tai atitrauk vaizdą atitrauk, taip. Tai kadangi apkarpimo dėžutė pamatė, kad yra daug elementų, tai tiesiog sukūrė tokią dėžutę, kurioje telpa visa informacija. Kitas būdas section boxą apkarpyti, tai galime pasirinkti vieną komponentą esantį 2D ar 3D vaizde. Tai šiuo atveju, tarkim, tvorą pasirinkim. Ir yra view skiltyje section box. Shortcutas būtų BX. Paspaudžiam šitą mygtuką. Ir tada apkerpa aplink tą objektą. Paspaudžiam ant baltos vietos arba Escape. Nuimam section box. Kita opcija yra scope box. Tai yra to žalios dėžutės. Tai paspaudžiam scope boxą. Ir pasirenkam, kad norim matyti site. Ir apply. Ir tada sklypo ribose tvarkingai apkerpama yra dėžutė. Taip, tai dabar priartinam prie šaligatvio. Matom, šaligatvis toks gaunasi gan aukštas, beveik metro aukščio, čia jau kaip tvora. Tai sumažinkim iki 70 mm. Tai vieną nulį ištinam. Apply. Gerai. Tai dabar pasirenkam mūsų žemės paviršių. A, kad išjungimas vyksta taip. Tai
paspaudžiam Tab View ir tada grįžta į tokį langą. Taip, pažymėkim pagrindinį sklypą ir tada Subdivision. Pasirenkam ir sukursim kelio ruožą. Tai dabar paspaudžiam vaizdą iš viršaus, stop. Pasirenkam stačiakampį. Ir tiesiog prisisnepinam prie šaligatvio. Taip, matom, biškį orientyras netinkamas. Escape paspaudžiam, iš naujo pabandom. Stačiakampis, taip, ir bakstelkim. Ne, irgi negerai. Pabandykim Escape paspausk. Taip, dar kartą. Pabandyk ten, kur rodau su kursoriu šitoj vietoj. Taip, bakst. Ir dabar. Escape. Taip, nenori jisai kažkodėl. Gerai, pabandom, aš gal pabandysiu. Taip, tai jeigu mes tiesiog. Tada pabandykime eiti į sklypo planą, gal plane pavyks geriau. Tai pabandykim čia. Taip. Taip, padarom 5 metrų, gerai, tai gali kol kas pabaigti šio, paskui jeigu reiks, galėsim pakoreguoti 5 metrai. Tai dabar keliaujam į medžiagą, prie medžiagos parink. Prie medžiagos parink tada asfaltą. Taip, asfaltas yra parinktas, tik tai neturim tekstūros asfalto, tai pasirinkim Appearance mygtuką ir keliaukim į Appearance library, Sitework, aplinkos darbai. Ir gal šitą pabandom, 2 kartus paspaudžiam ir turėtų pakeisti asfaltą. Taip, tada paspaudžiam miksą, paspaudžiam apply, ok. Ir paspaudžiam prieš varnelę spaudžiant, reikia dar pakeisti, jo, gerai, galima ir taip, ir taip. Pažymėk kelią ir pakeisk storį iš 300. Bortelį 70, gal bortelį reiks dar pastorinti. Nu, padarykim čia kokį 20, tarkim, kol kas laikinai. Gerai, keliaukime į 3D vaizdą, pažiūrim, koks čia rezultatas. Kad nereiktų to kubą maigyti, galima tiesiog įspausti ratuką ir su pelės ratuku galima mūvint, jeigu paspaudžiam pelės ratuką ir shiftą galime sukiot ir dar mardas paspaudus Ctrl ir pelės ratuką irgi tam tikros funkcijos veikia. Dabar matom automobilis stovi skersai kelio, tai paspauskim ant automobilio ir su ilgu klaviatūros klavišu paspauskim kelis kartus ir automobilis sukiojasi aplink ašį 90 laipsnių kampu. Taip, automobilį pasukom, dabar perstumkim jį, kad jisai būtų ant kelio. Geriausia stumimo veiksmą atlikti su komanda move, nes inžinieriai turi būti tikslus ir tą daryti projekcijoje iš viršaus. Taip, ir tada perstumėm automobilį ant kelio. Jeigu norim, galim pakeisti automobilį iš Enscape'o. Enscape'as be Enscape'o įskiepio nerenderina. Tai važiuojam žemyn, yra kitas automobilis, kuris yra tipinis Revito. Tada gal į viršų važiuojam. Viršų, į viršų dar. Ne, nematau. Tada keliaukit mes inside.
pasirinkim Site Components ir paspauskim čia ir tada keliaukim į viršų ir ieškokim automobilio. Ne šitie, žemiau. Žemiau. Dar žemiau. Taip, stop. Taip, tai turim va automobilį. Paspauskim ant šio automobilio ir bakstelkim ant mūsų kelio. Taip, ir su space'u escape paspaudžiam, nes mes esam komandą aktyvavę. Tai, taip. Ir galim pasukti vaizdą ir pasižiūrėti. Ir šioks toks automobilis, kur turi jau tekstūras priskirtas ir šiek tiek labiau panašus į automobilį. Seniau, kaip minėjau, Enscape'o įskiepis buvo nemokamas studentam, tai buvo galima renderint tiesiai iš Revito, bet dabar padarė mokamai, tai jeigu norėsit komerciniai veikloj naudoti, tai rekomenduoju Enscape'ą, mes naudojam darbę, puikiai veikia, greitai, patogiai. Kitas įrankis, kuris turėtų būti integruotas į naujausią Revitą, man rodos prie Dinsu. Taip, čia nematau, gal jo, turbūt reikia papildomai įdiegti. Tai dar pabandom prie View gal. Taip, tai yra įrankis prie Presentation, yra Twin Motion, tai Unreal Engine pagrindu veikiantis įrankis. Epic Games sukūrė tokį įskiepį Revitui, kurio varikliukas toks pat kaip ir žaidimo industrijoje naudojamas. Ir su šiuo įrankiu galima sukurti labai gražias ir nuostabias vizualizacijas. Šiek tiek su šiuo įrankiu ne taip patogu dirbti kaip su Enscape'u, bet jisai yra nemokamas ir studentai ir kiti žmonės naudojantis Revitą 24 gali atsisiųsti įsidėkti šią aplikaciją. Paspausk F1, galim paskaityti šiek tiek plačiau, ką reiškia tas Twin Motion. FN mygtuką ir F1 paspausk. Taip, tai čia yra instrukcijos, kaip įsidėkti šią programą. Žemyn pavažiuojam. Tada kokia darbo eiga būtų. Workflow. Žemyn pavažiuojam. Taip, dar žemyn galima automatiškai sinchronizuoti, kad jeigu pakeisit informaciją savo modelyje, automatiškai pasikeistų informacija ir Motion'e, dar žemiau pavažiuojam. Dar žemiau. Taip. Ir naują puslapį atidaryk ir parašyk Twin Motion. Ir galim pažiūrėti, kaip atrodė. Ir tarkim, galim tiesiog į puslapį bendrą užeiti. Taip, tai įrankis reikalauja gerų grafinių resursų, tai turi būti kokia nors žaidiminė grafikos korta, ramų pakankamai. Ir jo, tai kad tvarkingai gražiai veiktų. Tai dabar pavažiuojam žemyn, gal rasim kokią animaciją, kur parodo galimybės šio įrankio. Dar žemiau. Tada į patį viršų važiuojam, už kur turi būti. Nu, galim White Twin Motion. Tai Futures. Tai va, tokio realistiškumo paveiksliukus galima sugeneruoti arba 3D modelius, kurie su renderinus atrodys kaip šitas paveikslas.
Tai čia ne nuotrauka, o tiesiog renderis padarytas. Ir aišku, tie, kas moka daryti renderius ir gražios vizualizacijas, irgi gerus pinigus uždirba, tai pasinaudojus tinkamais įrankiais, priemonėm, tą pakankamai paprasta daryti ir galima prisidurti prie algos. Taip, grįžtam tada į Revitą. Taip. Tai dabar šiek tiek atliksim žemės darbų, kad mes sklypą tvarkingai pasiruoštumėm statybos darbam. Tai nukasim viršutinį žemės sluoksnį, tada iškasime duobę mūsų pastatui ir pradėsim kloti pamatus. Taip, tai dabar turime sklypą ir mums reikia iškas duobę. Tai duobės kasimui naudosim įrankį Place Mass. Spaudžiam Close. Taip, yra, matom, dėžutė. Dešiniai pusėje properties yra Mass Boxas. Dėžutės matmenis yra Dimension. Užvedam kursorių. Yra 9 metrai, 9 metrai, 9 metrai. Tai mes pakeiskim matmenis į 30 metrų, 30 m. Pažymėm visą skaičių ir pakeičiam 30 metrų reikia. Įrašom, pažymėm visą skaičių ir rašom 30 m. Taip, kitą skaičių. Jeigu paspausi naujam langelyje ant tuščios vietos, automatiškai pažymės visą tekstą. Taip, tai defa 30 metrų. Ir aukštis gali būti 9 metrai. Spaudžiam apply. Ir dabar schedule level. Pasirinkim schedule level. Tai šiuo atveju bus lygis, kuriame bus, prie kurio bus pririštas arba kurį išfiltravus žiniarašiuose bus galima surasti tą informaciją apie šią mass boxą. Tai shadow level, tai žiniarašių lygis, galim tai pasakyti. Arba kiekių žiniarašių lygis, prie kurio pririštas objektas. Tai pasirenkam sklypo ZZ lygį. Taip, dabar reikia pasirinkti darbinę plokštumą. Place on work plane. Taip, tai dabar darbinę plokštumą pasirenkam eidami į architecture. Galim ir pasirinkti ir žalio juostelį. Čia vat, pasirinkim ZZ, taip. Gerai. Taip, visus nustatymus pasirinkom ir tiesiog bakstel kažkur. Nesvarbu. Taip. Tai matai dabar dėžutę Escape paspausk. Escape. Taip. Dabar mums ją reikia tvarkingai pastatyti į taisyklingą padėtį, tai tą geriau daryti 2D plane. Dabar du kartus paspaudus ant Revito objekto, Family, atsidaro redaktorius, kur galima keisti Family. Tai dabar mums redaktoriaus nereikia, mes uždarom, Now spaudžiam. Taip, paspaudžiam plano vaizdą. Taip, paspaudžiam tą mėlyną dėžutę. Paspaudžiam komandą Move ir kampą nustumėm į sklypo kampą. Taip, prisnepinam prie sklypo kampo. Gerai. Taip, jeigu matom rausvą ženkliuką snepinimo, kaip ir AutoCAD, tai programa tvarkingai pritraukia objektą prie reikiamos vietos. Grįžtam į 3D vaizdą. Taip, tai dabar atliksim pirmą iškasimą. Tai galim gal net sumažinti šiek tiek aukštį, paspauskant tos dėžutės. Padarykim aukštį vietoj 9 metrų, kokius 2 metrus. Apply. Taip, biški vizualiai geriau atrodo. Taip, tai dabar
Escape paspaudžiam, kad joks objektas nebūtų pažymėtas. Keliaujam į įrankius Modify, redaguoti. Tai dar vienas komentaras. Tai mokantis dirbti su programa, turit žinot, ką kiekvienas įrankis daro. Tai jeigu matot įrankį ir nežinot, ką jisai daro, tai tiesiog pabandot panaudotą įrankį. Galit atsidaryti, sukurti naują projektą ir tiesiog pabandot. Kiekvieną įrankį turit išmėginti, kol mokotis, turit žinot, ką kiekvienas įrankis gali daryti ir kokios jo funkcijos. Tai mokymosi tikslas yra išsistudijuoti viską. Tai dabar mes paspausim, kad per užsiemimus visų įrankių gal nespėsim apžiūrėti, bet pagrindinius taip. Paspaudžiam, taip, skaitom apačioj dabar. Jeigu kursorių užvesim ant baltos vietos, skaitom apačioj, kas parašyta. First pick, pirmas parinkimas. Select element to be cut or host wall. Tai reiškia, reikia parinkti elementą, kurį norėsim apkirpt arba or host wall. Tai reiškia, host, tai būtų objektas, prie kurio prisirišu, turbūt, tai šiuo atveju pririšimo siena, hostas. Taip, tai pasirinkim, dabar mes norėsim apkirpti mūsų žemę, spauskant žemės. Tada pasirenkam antrą objektą. Antras objektas yra daiktas, su kuriuo norėsim apkirpti. Tai pasirenkam mūsų mes boksą. Gerai, escape. Netrodo, kad apsikirpo. Taip. Cut ar join parinkai. Taip, dabar šitą. Taip. O, matom, kad kažkas įvyko ir žemės klypas šiek tiek pasikeitė. Escape paspaudžiam. Taip, galim priartinti šiek tiek. Ir matome iškasę žemės gruntą. Ir kur pilkas reiškia, žolė yra nukasta, o kur žolė liko, tai dar reiktų, tarkim, grunto šiek tiek užpilti. Bet su užpilimu gal šiek tiek vėliau bandysim pasiaiškinti. Dabar, jeigu žiūrim į tvorą, tvora dabar kabo ore. Tai dabar tvorą pažymėkim. Ir tvorai parinkim naują hostą, spausk host ir parink apačią šitą pilką. Taip, ir parink. Taip, kad būtų lengviau parinkti, paspausk ant masės ir laikinai masę paslėpkim. Paspausk ant tos masės. Artūrio. Nesklypo, bet ant tos dėžutės. Paspausk akinukus. Ir paspausk hide element. Taip, parinka tvorą, pick new host ir paspaudžiam ant krašto. Taip. Taip, tai dabar priartink, pažiūrim, kaip čia ta tvora prisilipino. Nu, taip labai jau ant ribos sklypo, tai koks kaimynas dėl 5 cm ar ten 2 gali į teismą paduoti, bet šiuo atveju kaimynų neturim. Tai manau, tvora turėtų tikti. Aišku, reiktų, kaip matom, gruntas gali įvirsti į sklypą, tai reiktų atraminę sienutę išbetonuoti ir taip toliau, bet čia jau tam tikri techniniai niuansai, tai mes juos nesigilinsim. Taip, tai atitraukiam šiek tiek vaizdą. Tai dabar mums reikia išsikasti pastato duobę. Tai dabar laikinai tą masę galim palikti paslėpę, dabar mums reikia pasistatyti dėžutę, kuri reprezentuos mūsų pastatą. Tai atliekam tuos pačius veiksmus. Spaudžiam Massing Insight, spaudžiam Place Mass. Ne, šiuo atveju ne.
Tada parinkim iš sąrašo Building A1, tai pagrindinis pastatas A1. Dabar pastato dydis. Tai pastato dydį reiktų pasižiūrėti į Trimble Connect, kur yra įdėtas PDF-as su pastato matmenim. Tai keliaukime į Trimble Connect. Taip, dokumentai, užduotis, PDF-as, pirmas, taip. Keliaukim kairiai pusėje, paspausk, čia yra sąrašas brėžinių ir susiraskim pirmo aukšto planą, žemyn važiuojam, pirmo aukšto talpų planas. Taip, tai manau galima pasinaudoti šiais matmenim. Taip, tai matom, išoriniai sienos matmenys yra 7940. Galima kokius stick notes įsijungti, start rašyk stick notes. Taip, stick notes aktyvuojam. Ir taip. The list view hub for all notes. Gerai, kažką paspaudžiam, pliusą paspaudžiam. Ir taip, tai galim šitą nuleisti, X paspaudžiam ir čia į prie stick notų įrašom, tarkim, nuo pirmos iki trečios ašies 7940, nuo A iki C ašies perting ten 6-7K, man rodos. Dabar aukštis, reiktų aukštį pasižiūrėti į pjūvį, tai galime turbūt paspausti ant pjūvio, tai paspaust pirmo aukšto sienų kolonų planas ir tada paspausk pjūvio ženkliuką, ant pjūvio paspausk. Taip, čia to jau užsikraus. Taip, priartink šitą pjūvį. Taip, šiame pjūvyje daug informacijos nėra. Reikia altitudės, tarkim, sienų viršaus. Tai dabar pabandykim surasti kitą pjūvį. Tai keliaukim tada. Taip, kur tas kitas pjūvis? Aukščiau šiek tiek pavažiuojam. Taip. Tada žemiau. Antro aukšto planą žemiau. Sekund. Taip. Pjūvis pabandom taip šitą. Pjūviai per statinius. Ir čia altitudžių neuždėjau. Taip, kur mes dar galim rasti pjūvį. Prie konstrukcinio pjūvio nuėkim, S raidė. Brėžinys prasideda su S raidė, žemyn važiuojam. S ir tik, konstrukcinis koks nors pjūvis. Taip, tai vat konstrukcinis pjūvis. Taip, priartinkim šią dalį. Taip, matom aukštis, sieno aukštis 4 metrai. Gerai, tai surinkom reikiamą informaciją, galim keliauti į modeliavimo programą, į Revitą. Taip, tada keičiam parametrus. Taip, plotis
7-9 kem bandom rašyti. Save paspaudžiam, save. Taip, tada aukštis 4 metrai. Taip, lukteliam. 4 metrai. Ai, 4 metrai nuo nulio, tai reiškia dar mes turim ir pamatus, tai dar minus žemyn. Tai vietoj 4 metrų parašyk, kiek mes ten dar į minusą turim. Grįžk į brėžinį, Trimble Connect. Taip, matom dar, pamatai pas mus yra minus 8 pem. Nueikim dar į pamatų planą, pavažiuojame viršų, pamatų planas. Taip, tai pamato apačia minus 1 m 150 m. Tai reiškia, prie 4 metrų dar reikia pridėti 1 m 100 pem. Tai Revit'e galime naudoti ir formulės. Tai dabar prie 4, pradžioj prieš 4 parašyk lygų. Lygų. Alt mygtuką paspaus. Alt gr ant klaviatūros, kur yra mygtukas. Ir tada gali įrašyti. Taip, tada spausk pliusą ir 1 m 100 pem, man rodos. Taip, 100 pem dar prašau. Taip. Ir matom, automatiškai suskaičiuoja. Tai veikia daugyba, minusai, dalyba. Apply paspaudžiam. Taip, dabar parinkam lygį, kuriame skaičiuos tą dėžutę, tai mum pamatų lygis reikalingas, tai pasirinkam minus 8,50. Taip. Dabar reikia offsetinti nuo hosto, tai jeigu mūsų lygis minus 8,50, o turime metrą 150, tai kiek čia gaunasi? 300, minus 300 rašau. Tai reiškia, nuo lygio atitinkamo pamatų mums reikės dar šiek tiek giliau nuleisti tą dėžutę. Tai dabar place plane, pasirenkam plokštumą, į kurią mes perkelsim, minus 8 pem. Taip, ir dabar bakstelk maždaug ties šią vietą. Taip. Escape. Dabar keliaukim į plano vaizdą. Ir taip, tai vieną dėžutę galim paslėpti, tai paspausk ant krašto ir spaudinėk su tabu, kol apačioj kairiai pusėj pamatysi, kad parašyta mes. Tai užvedi kursorius, spaudinėji tabą, kol parašyta bus mes. Taip, pravažiavai. Mes box. Taip. Pabandom paspausti. Tai po vieną spaudik tą mygtuką, kol apačioj pamatysim mes užrašą. Ir reikia būtinai ant krašto kursorių užvesti. Taip, matom mes. Gerai, dabar su kairiu pelės paviršu bakst. Taip, pasižymėjo ir su akinukais paslėpiam. Kad greičiau būtų procesas, galima paslėpti ir su mygtuku HH, hide. Taip, tai dabar mums reikia šitą dėžutę tvarkingai išsicentruot. Tai dabar paspauskim move komandą. Ir galime kol kas padėti į centrą. Taip, paks. Dabar atitraukiam ir dabar reikės pastumti kairę ir pastumti žemyn. Tai dabar po kiek pastumt, tai galime tokią gudrybę panaudoti. Taip, o gal ir ne. Čia dabar
Taip, galim pažiūrėti, ar bus koks nors. Taip, ne, neveiks. Nusibrėžkim laikinai gal pagalbinį kokį liniją. Ne, dabar galvoju, kaip čia padaryt. Taip. Nu gerai, pabandykim vieną iš būdų. Mūsų komandą pasirenkam. Paspauskant kampo. Tiesiog pastumka, taip, pastumk. Matom 7 kem. Tai dabar su klaviatūra rašyk 370. Enter. Taip, tai dabar inžinieriškai reiktų pasitikrinti. Tai keliaujam į Annotate ir pasižiūrėkim, ar yra tvarkingai pririšta, align ir paspaudžiam ant ašies ir paspaudžiam ant dėžutės krašto. Taip, į šoną, taip, padedam matmenį, dabar apačioj. Kartuot nereikia, kol Escape nepaspaudi, neišeini iš komandos, tol komanda veikia, spaudžiam ant ašinės linijos. Šoną, taip, tai matom tvarkingai matmenų stilius sutvarkytas, gražius matmenys pagal ISO standartą. Jeigu matmuo netelpa tarp matmens iškeltinių, tai už burbuliuką paimam ir išstumėm matmenį į šoną ant lentynėlės. Taip, lentynėlė turi būti iškeliama lentynėlė tuo atveju, jeigu kitas skaičius trukdo. Jeigu kito skaičiaus nėra, reikia lentynėlę padaryti, kad jinai sutaptų su apačioj esančia lentynėlė. Su šita lentynėlė turėtų sutapti. Čia matau dar trumpą gepą, tai priartinti reikia ir palygiuoti dar šitą lentynėlę. Kažkaip čia snapina keistai. Nu va. Turėtų būti taip. Jeigu matmuo netelpa, jį iškeliam. Nuo objekto iki matmens iškeltinės turim visada matyti tarpelį. Matmens linija irgi negali uždengti ašinės linijos. Tai čia bazinės matmenų dėjimo taisyklės. Taip, tai vieną kryptį sutvarkėm, važiuojam, atitraukiam. Dabar tą patį veiksmą padarom kitą kryptim, paspauskant dėžutės. Escape. Ne, escape. Matmenų nedėsim dabar. Paspausk dėžutę. Taip, vėl naudojam move komandą. Kampą paspaudžiam ir pažiūrim, koks maždaug čia atstumas gaunasi. Taip, 7 kem, tai 370, toks pat. Taip, aišku, reiktų ir kita kryptim pasitikrint. Inžinierius visada turi kelis kartus patikrint, kad ir kiek tai kainuoja papildomai veiksmų, bet tai užtikrina, kad mes kokybiškai atliekam darbą. Taip, tai galim dabar į 3D vaizdą keliauti. Taip, pastatėm dėžutę, pasirinkam, kad matytumėm iš šono vaizdą. Ir dabar iš žemės sklypo iškirpkim tą dėžutę. Tai vėl naudojam įrankį Cut. Escape paspaus pradžiai, Escape, kad jokia komanda nebūtų pažymėta. Taip, tada Modify Cut. Spaudžiam žemę, tada mes boksą. Taip. Ir štai turime duobę, kurioje galėsim formuoti atitinkamus komponentus. Laikinai išsijunkim masės kategoriją, paspauskant. Taip, apačioj
kairiai pusėje žiūrim, kol bus užrašas mas, tada paspausim su pravažiavai, taip paspaus tada su kairiu pelės klavišu. Taip, tada keliaujam prie kinukų ir pasakom paslėpti kategoriją. Turbūt kažką ne to pažymėjom, paspaudžiam escape, dar kartą pabandom. Mesbox, taip, paspausk su kairiu. Ne, dabar du kartus nespaudžiam, vieną kartą užtenka, now spaudžiam, cancel. Taip, paspausk. Taip, dabar keliaukim prie kinukų. Hide category. Taip, tai matom, kad pas mus sklypas dabar vat, tikroji statybos aikšteliai, visas iškasinėtas ir turim nukastą gruntą. Tai dabar tikslas suformuoti lygų žemės paviršių. Tai tam tikslui galim tada pabandyti panaudoti įrankį Mass Insight ir tiesiog susikurti naują topo solidą. Ir spaudžiam Create from Sketch. Dabar paspauskim Edit Type. Paspauskim Preview. Ir susikurkim dublikatą. Prie dublikato parašykim, kad bus tarkim, dėja ar žolė. Taip, paspaudžiam OK. Tada struktūrą arba pačią konfigūraciją sluoksnių sutvarkysim čia, paspausk edit. Ir dabar mes viršutinį finish sluoksnį turim. Jeigu paspausi ant išskleisk šiek tiek, kad matytųsi platesnis platesnį tą į dešinę pusę prie materials. Temk į dešinę, temk. Taip, tai matom, medžiaga yra žolė. Dabar brandolys pas mus yra substratas ir substrait, tai būtų užpildas. Ir užpildas yra suformuotas iš molio ir sąnašų ir tankis šito grunto yra 1200. Žolės tankis šiuo atveju nulis, nes konstrukciškai turbūt sunku įvardinti. Taip, o žolės funkcija paskirta finish, tai reiškia apdailinis sluoksnis. Tai dabar mum substrato sluoksnio nereikia, tai mes paspauskim ant to sluoksnio ir paspauskim delete neleidžia, tada reiškia finish sluoksnį reikia nuleisti į apačią. Tai paspauskim ant pirmo, spauskim down, tada paspauskim ant trečio ir spauskim delete. Taip, ir matom, iš viso pyrago liko tik tai apdailinis sluoksnis ir spaudžiam OK. Taip, spaudžiam apply, pavažiuojam žemyn. Taip, tai vietoj earth, kur čia žemė parašyta, parašom, kad tai yra veja. Taip, toliau žemiau važiuojam, reikia prisiskirti tuos IFC parametrus, paspaudžiam ant šios dalies. Taip, ir dabar mūsų veja priklausys aplinkai, saitui, tai pabandom parašyti sait. Saito nėra, ištrink. Taip, kur čia? Nu, čia būtų pamatas, tai mum kita kategorija turbūt reikalinga būtų. Pavažiuok į viršų, collapse all. Taip, ir dabar išskleiskim. Pažiūrėkim. Taip, element type, spatial
element type. Pažiūrim to spatial. Spatial zone type, ne. Space types, ne. Tada prie elementų grįžkim. Tai elementuose civiliniai distribution, element assemblies, element components, furnishing, geographic elements. Transportation. Pažiūrim element components. Building, discrete, fasten, mechanical, reinforcing. Tai gal uždėkim geografinis elementas ir terium. Labai gerai, pataikė. Ok. Taip, apply. Ir formaliai, kad mes žinotumėm, kokią mes šitą žolytę sėjom, jeigu darom BIMO projektą, tai BIMO projektas susideda iš pagrindinis modelis iš, tarkim, trijų dalių. Yra geometrija, tai, ką mes nupaišom, sumodeliuojam. Yra informacija, tai, kas yra pateikiama ir užpildoma lentelėse. Ir yra trečia dalis dokumentai, kuriuos prisegam, pridedam prie mūsų projektų. Tai norint tvarkingai daryti ir pagrindinis skirtumas nuo kadinio projekto, kur tiesiog brėžinį nupaišom, mes BIM-iniam Revito projekte jau galime pateikti pilną paketą informacijos. Tai dabar vienam pavyzdžiui mes ir pabandykim užsipildyti šią lentelę, kur yra pateikti tipiniai parametrai ir mes tiesiog eisim iš viršaus žemyn ir juos užpildysim. Priklausomai nuo projekto, tų lentelės laukelių gali būti šimtai ir kai kuriuose projektuose labai daug laiko sugaištama pildant šiuos laukelius. Tai keliaukime viršų ir žiūrim, aha, čia jau viršų sutvarkėm, grafinę dalį sutvarkėm, medžiagos dalis, čia konstrukcinė medžiaga pas mus jos nėra, temperatūriniai parametrai pas mus irgi nereikalingi. Taip, tai dabar pereinam prie identity data. Tai reiškia informacija, kuri identifikuoja, kas tai per daiktas. Taip, tai pradžiai matome type image. Tai dabar čia reiktų prisegti paveiksliuką. Tai keliaukime į interneto naršyklę ir pabandykim surasti kokioj nors elektroniniai parduotuviai vejos sėklų, kad žinotumėm, kokią veją mes naudosim. Tai. Ir tarkim, kokią žalią stotelę atsidarom. Taip. Taip. Žiūrim, kokių čia mes turim. Tai turbūt mišiniai vejoms. Viena prie žolės. Taip. Nu ir pasirinkim kokią nors golf master, golfo laukų veją, kad turėsimėm gražią kokybišką veją. Aišku, matot skirtumas kainos golfo veja 100 eurų, o paprasta tenai maldas 8 eurai. Taip, tai tada mes paveiksliuką išsisaugom, spaudžiam su dešiniu klavišu, save image as. Tada paveiksliuką išsisaugome mūsų projekto aplanką. Taip, gali čia, tarkim. Taip, keliaukim į Revitą ir paspausk tuos tris taškus ir apačioj spauskim Add. Ir taip. Atsidaryk. Taip, pasirink Open. Taip, spaudžiam OK. Tai dažnu atveju arba mes gaminį parodom šitam paveiksliukė, arba jau parodom, tarkim, iš statybos aikštelės, kaip tas daiktas atrodo įrengtas. Taip, toliau yra skiltis Keynote. Tai čia yra šiuo atveju marodas tam tikras klasifikatorius ir reikia pasirinkti, kuriai
kuriai klasiai grupiai priklauso mūsų veja. Tai priklauso site, tada žiūrim site ground lease ir tada žiūrim site acquisition, ground lease acquisition. Tai acquisition tai reiškia įsigijimas, tai dabar mums bet čia pas mūsų jau įsigytas klipas. Tai galim tiesiog priskirti pagrindinę tą viršutinę kategoriją, tiesiog spaudžiam OK. Ir jeigu gilesnė kategorija priskiriama, tada prie A atsiras 1, 2, 3 ir papildomi skaičiai. Taip, tai dabar modelį. Tai modelį reikia mums iš prekybos centro pasiimti, keliaukime tą elektroninę parduotuvę ir susiraskim modelį. Tai modelis yra šiuo atveju Golf Master. Tai būtent toks specifinis pavadinimas, unikalus būtent to produkto. Grįžtam į Revitą ir įterpiam šitą modelį. Taip, gamintojas. Tada keliaujam, ieškom gamintojo. Taip, į aprašą pažiūrim, aprašę charakteristikos. Taip, prekinis ženklas Masterline. Taip, tai čia gamintojas bus. Taip, taip komentarą galima išplėsti, nes turime šiek tiek daugiau informacijos, keliaujam į interneto puslapį ir nukopijuokim vejinių žolių mišinys. Tada įterpkim nuorodą, kurią radau, kad būtų galima tiesiai. Taip. Tada apibūdinimas. Tai reiktų nukeliauti, pažiūrėti kokios nors techninės charakteristikas, description, kur būtų, taip, ką čia rašo, išskirtinis prabangus mišinys, taip, taip. Tai svarbiausia yra techninė informacija, kiek to mišinio reikia, tarkim, tai dai. Tai galim kol kas tą bendro pobūdžio aprašą nukopijuot ir įdedam į description. Taip. Toliau assembly code. Assembly code tai irgi panašus kaip keynote, bet assembly code'as yra susietas su Revito kategorijomis ir assembly code'as kaip klasifikatorius irgi naudojamas, kaip čia galim pavadinti, skaičiuojant sąmatas, kad galėtumėm gražiai iš kategorizuoti, išskaidyti projektą į atskiras dalis. Ir dabar mes turbūt irgi pasirinkim tą pačią kategoriją, site, ir matot, automatiškai rašė assembly description, site, apatinis brūkšnys ST. Tai dabar prie E1 įrašom pas mus veja, V1 įrašykim, čia būtų ištrinam tą E1. E1 reiškia Earth1, Žemė1. Dabar kainą įrašykim. Taip, 109,99. Ir dar prie, taip, prie komentarų, type comments, galim įrašyti kablelis 10 kg, tarkim. 10 kg. Nu, kad būtų galima suprasti, kiek čia kilogramų, kokie kaino, kiek kilogramų. Nes prie kainos galim įrašyti tik tai skaičių, o komentaro įrašyti papildomai negalim. Kadangi mano projektas yra dvikalbis, tai aš description dažniausiai naudoju angliškam aprašymui, o papildomą parametrą esu įterpęs, kuris yra description LT, tai reiškia, čia reiktų lietuvišką informaciją talpinti, tai galim nukopijuoti descriptiono informaciją, Ctrl A paspausk, Ctrl A, copy, Ctrl C, ir tiesiog įterpiam tada. Dubliuosis info, bet
esant poreikiu galima ją išsiversti. Taip, tai kiekviena medžiaga projekte ir kiekvienas produktas turėtų būti taip tvarkingai aprašomas, kad būtų aišku, iš ko statomas namas, kur galima nusipirkti produktus. Pavyzdžiui, langą įsistato, tai jeigu sudužo langas, kur galima kreiptis, kas kiek kainuoja ir taip toliau. Tai tik turint tokius duomenis galima gražiai suskaičiuoti sąmatą ir kiek mūsų projektas kainuos. Spaudžiam apply, ok. Taip, ir dabar mes paimkim stačiakampį ir nubrėžkim nuo sklypo kampo iki kito kampo. Taip. Taip, tai čia bus išorinis kontūras ir dabar reikia dar nubrėžti tokį pat stačiakampį aplink mūsų iškastą duobę. Tai papildomą stačiakampį brėžk. Taip, nuo duobės krašto iki kito duobės krašto. Taip. Ir spaudžiam. Taip, dar prieš paspaudžiant reikia pažiūrėti, į kuriam lygyje. Tai lygis turėtų būti ZZ ant žemės paviršiaus, nulis, taip. Žemyn pavažiuojam. Gerai, apply. Varnelė, ok. Taip, sako, kad kažkurie top solidai persidengia, tai dabar mums reiktų pasidaryti section boxą, keliauti 3D vaizdą ir patyrinėti, kokia ten problema atsirado. Tai paspauskant tos išorinės dėžutės. A, čia mes turbūt uždėjom escape paspausk. Nuimkim scope boxą, kad nenaudotų scope boxo. Paspausk non. Tada paspausk tą. Taip, ir temk už šito trikampiuko į centrą. Pakeiskim realistic režimą į consistent colors, nes tada šiek tiek turėtų greičiau veikti. Ir paspausk escape, tada atšaukt komandą. Šiek tiek luktelkim. Taip, consistent colors. Ai, tai matai, mes ne tą dėžutę paėmėm, tai paspausk back mygtuką, kad keliautumėm atgal. Taip. Gerai, tai dabar išsisaugokim, nes sukūrėm medžiagą, kad paskui nulūžus nedingtų viskas. Taip, tai dabar užvedam kursorių, mums turi rodyti ne scope boxą, o section boxą. Tai su tabu spaudžiam, taip, section boxas. Dabar tempiam už tų. Taip, iki dobės, kur mes iškasėm maždaug, iki dobės pradžios. Jo, paleisk. Ir dabar iš kito galo irgi patemk. Iki maždaug čia. Darbiški. Taip, tai dabar pasiverskim viską iš šono. Pakeis, kad rodytų consistent colors. Priartink tada arčiau. Taip, paspausk, priartink.
priartink. Taip, tai čia matom, pas mus dar dobė, šiek tiek žemės trūksta, tai paspausk ant tos žolės, kuri kabo ore. Iškelkim tą žolę 30 mm, rašyk 30. Enter. Taip, tai dabar žolė iškilo. Ir aišku, kaip matom, yra dar žemės, kurios reiktų užpilti ant viršaus. Tai galim šiek tiek paspausti edit, edit. Ir prisidėkim vis dėlto dar papildomas sluoksnis žemės. Spauskim up. Paspausk ant antro sluoksnio. Iškelk į viršų. Apdaila viršui bus. Čia vietoj structure funkcijos pakeisk substratas, substrate, užpildas, parašyk, pavyzdžiui, kiek čia galima, kokį 300. Taip, pakeisk medžiagos tipą į parašyk earth, žemę, earth. Ištrinkim, tada parašyk soil, soil, gruntas, soil. Taip, tai pasirinkim clay and sit. Taip, ir spaudžiam OK. Spaudžiam OK. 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 Dar iš, ne, ai, dabar galim turbūt paspausti join, paspausk tą viršutinį, taip, ir dabar tą apatinį. Ne, ne, tą kitą žolę, va. Taip. Elements is completely inside another. Gerai, cancel. Tai tada gal pabandom kitą įrankį, modify, cut. Taip, tada pabandom. Taip, šitą paspausk ir tada paspausk tą viršutinį. An error occurred during the subdivide action. The subdivide cannot be completed. Cancel. Kažkas programai nepatinka. Nu gerai, tai kol kas palikim tokią modifikaciją. Pažiūrim 3D vaizdą, ar mum nusispalvino. Taip, masę paspauskim ant masės, kategoriją paslėpkim. Height category. Akinukai. Nu taip, tai ant viršaus uždėjom žolę, formaliai reiktų čia sujungti, kad nebūtų tokio gepo, bet kadangi mes apatinį sluoksnį apkarpėm su mase, tai dabar apkarpyto daikto su kitu daiktu apkarpyti jau nelabai galim. Kažkaip programai nepatinka šitas veiksmas, tai kol kas sprendimo tokio kaip ir neturiu, nežinau, bus galima pasižiūrėti, kaip išspręs, bet mūsų atveju kol kas tinka, tai keliaukim į sklypo planą. Taip, tai atsidarykim mūsų švaraštį, taip, pagrindinį sklypo planą. Taip, tai dabar šitam sklypo plane reikia atlikti tam tikrus veiksmus. Paslėpti reikia šitą masę, kuri per visą sklypą, tai reikia ją pažymėti ir ne. Pažymi masę, ne masę pažymėta su tabu. Taip, dabar su dešiniu paspaudžiam ir visai paslėpsim šitam vaizde. Keliaujam į Hide in View element. Taip. Ir dabar gražiai paslėpiam.
Dar atsidarykim bendrą lapą sklypo plano, kad matytumėm, kokios informacijos trūksta, kad galėtumėm matyti taip suskleisti vaizdų medį. Ir keliauk prie lapų, taip sklypo planas. Taip, atsidarom mūsų Trimble Connect pavyzdį. Taip, čia turim elevacijos arba fasadų nuorodas, taip, koordinatės, porą matmenų, tagai, sklypo kampai pažymėti. Gerai, tai tada grįžk į Revitą. Taip, tai sklypo kampai pažymėti, pagrindinis taškas nepažymėtas, tai priartink du kartus paspausk. Taip, dabar keliauk annotate ir pasirink spot coordinates. Dešiniai pusėje paspausk ir pasirink. Taip, tai mums reiktų ir dar, kad aukštį rodytų. Tai edit type paspausk. Edit type. Padarom duplikatą. Ir vietoj horizontal, ištrink horizontal, parašyk x, y, z. Dvejeto irgi nereikia. Dvejeto automatiškai programa duplikatą daro. Prirašau, kad čia jau antra versija. Taip, keliaujam žemyn. Uždedam, kad mums reikia čia varnelę. Taip. Ir dabar N, man rodos, bus Y. N, Y. E bus X. O elevation bus šiuo atveju Z. Dabar vietoj milimetrų geodezininkai naudoja metrus, tai paspauskim matavimo vienetus, pasirinkim metrai, pasirinkim, kad rodytų tris skaičius po kablelio. Ir kai kuriais atvejais galima dar pridėti ir matavimo žymą, kad būtų aišku, tiksliai kokie matavimo vienetai. Ir kai kuriais atvejais galima dar pridėti, kad rodytų pliuso ženklą. Jeigu teigiamas reikšmė, mūsų atveju to nereikia. Spaudžiam OK. Spaudžiam Apply. Spaudžiam OK. Taip, tai dabar užvedam kursorių. Jisai turėtų prisisnepinti prie šito taško. Taip, bakst. Ir tada iš šono tempiam, kad tekstas gautųsi ant lentynėlės į dešinį šoną. Taip. Pastatom. Taip. Escape. Taip. Tai va turim tvarkingai geodezininko tašką, kurio pagrindu yra pririštas visas projektas. Gerai, tai čia dar turim automobilis, kuris šiek tiek po žemę palindęs. Kodėl? Pažiūrėkim, žemyn važiuok, pažiūrėkim kokius nors nustatymus. Taip, site plan, view template, žemyn važiuojam, view range pažiūrim. Taip, tai padarykim apačią unlimited, kitą apačią irgi unlimited, patį viršų unlimited. Taip, apply, OK. Dabar pavažiuojame viršų, imports, importai. Taip, atjungta, gerai. Nu gerai, apply. OK.
Tada detalumo lygį gal pakeisti, pabandyti reiktų. Ne, detalumo lygį palikim. Gerai, tai dabar ne, likim tam pagrindiniam vaizde. Gali X viršui paspausti, tai galėsim čia viską tvarkyti. Taip, ir 3D vaizdą atsidarom. Pasirinkim, kad būtų scoreboxas saitas, site, apply. Taip, priartinam automobilis čia tvarkingai matosi. Nu, okay, kažkodėl tenai blogai. Gerai, tai tiek to, keliaukim. Taip, tai šiaurės kryptis tvarkoj, ašį paslėpėm, dabar reiktų mums pažymėti pastato koordinatę, pastato pavadinimą, tai paspaudžiam tag by category ir nuimkim lyderį ir uždėkim ant pastato viršaus, bakst. Escape, paspaudžiam ant to teksto. Dabar reiktų pakeisti, nes pas mus čia parašyta A1 building, reiktų parašyti pagrindinis pastatas. Tai dar kartą paspaus konteksto, turėtų išmest papildomą info. Neišmetė, type name'as, cross floor area. Taip, tai mums reikia pakeisti type name'ą. No. Taip, tai tada paspaus šitos dėžutės mėlynos masės. Taip, dabar edit type, rename ir vietoj building parašyk pagrindinis pastatas. Spaudžiam OK. Spaudžiam OK. O, gražiai atsinaujino. Escape. Taip, tai dabar mums reikia įvardinti ir pastato kampų koordinatės. Tai dabar problema kokia. Jeigu paspausim annotate, paspausim spot coordinates ir pasirinksim horizontal. Ir jeigu norėsim užvesti ant susikirtimo, mums susikirtimo negauna. Čia dabar sienos pagavo kampą, bet ašių susikirtimo mums negauna. Tai mums reikės įvesti papildomą komponentą. Paspausti Escape. Taip, tai dabar mes pažymėkim ašis. Su dešiniu paspausti. Select all instances, visible in view, tada apačioj isolate category, escape. Taip, tai dabar žemyn važiuok, pažiūrim, ar mūsų template vaizdo galėsim naudoti annotative paspaust. Rašyk viršui reference planes. Tai mums reiks reference plokštumų. Spaudžiam OK. OK. Keliaujam į architektūrą. Pasirenkam reference plane. Taip, kur aš susikirta pirmas bakstelėjimas ir šiek tiek pakeliam į viršų ir suformuojam. Taip, bakst, escape. Tai dabar tokį patį nupaišom kitoj vietoj. Čia geltonam laukelį rašo, kad nesimato, nes mes izoliavom tik tai ašis. Tai tie reference plane'ai nesimato. Taip, bakst čia į viršų.
toliau. Taip, į viršų galim, taip, ir tą patį padarom. Gerai, escape. Taip, dabar akinukai, reset padarom. Taip, tai dabar paspauskim šitą dalį, kad galėtumėm laikinai perrašyti nustatymus template'o, aktyvuok enable temporary view properties, visibility graphics, VV raidę du kartus paspaudžiam, atjunk modelio komponentai, spauskim OK. Taip, dabar priartink čia, man atrodo, kad biški, taip, spausk modify. Spausk align, paspausk ant ašies, tada ant linijos, taip, escape. Taip, tada annotate, spot coordinates, užvedam kursorių ir prisisnepino prie taško, spaudžiam ir koordinates išstumėm į kairę pusę. Taip, ant lentynėlės, taip, bakst, taip. Tą patį padarom visiems kampam. Bakst į dešinę pusę. Taip. Gerai, escape. Tada deaktyvuojam laikiną savybių perrašymą. Taip. Viskas įsijungia kiti komponentai. Matom, nieks nieko neuždengia, tvarkoj. Tai dabar reikia sužymėti, sutaginti trūkstamus objektus. Tai spaudžiam tag all. Žemyn važiuojam, pasirenkam, ką mes čia turim, site, kokie komponentai, site yra. Taip, kur tie medžiai, prie ko įdomu. Gerai, tada bandykim ne viską, o tiesiog tada, galim paspausti viską. Ir tiesiog ant visko varnelį uždėt, čia man rodos. Ir spaudžiam apply, OK. Taip, kažkoks text can be. Gerai, tai ta šita funkcija atšaukiam, tada tiesiog tag by category, paspausk šitą, paspausk ant medžių, taip, bakst, escape, pažymėj medį, nu, escape paspausk, ne, nepasižymėjom, va, escape, gerai, medis pasižymėjo. Taip, automobilis galim pažymėti. Base no tag. Taip, tai šitam tipo nėra šeimos užkrautos. Spaudžiam cancel, escape ir pasirinkim multi-category. Pabandom panaudoti multi-category. Taip, ir ant čia escape. Taip, escape. Tai dabar su tabu paspausk čia, paspausk ant to teksto, ant to klaustuko ir parašyk, tarkim, A1. Nu, gal ne, būtų AU automobilis, AU1, tarkim,
tarpo nedėk, tegul būna toks kaip kodas. Tai, tarkim, pirmas automobilis, paspausk ant baltos vietos, yes. Tada ant antro automobilio paspausk. Aišku, reiktų žymėti, tagint daiktus, kurie yra nekilnojami, kadangi automobiliai kilnojami, tai gal ir neverta, bet tiesiog pasibando. Taip, atitrauk, tada galim ant vejos uždėti tagą, taip, tada pažymėk annotate, paspausk tag, taip, ir bakst, taip. Taip, sako nėra, tada multi-category naudojau, escape. Taip, tai dabar matom, kad mum įdėjo interneto adresą, tai dešiniai pusėje iš sąrašo pasirink type marką. Escape, escape. Paspausk ant to nuorodos. Dešiniai pusėje parink type markas, taip. Ir tą už, ne, tai viskas tvarkoj, čia beje vienas. Ir paspausk ant to tago, pastumk jį šiek tiek į viršų. Ne už teksto, bet yra va šitas simbolis. Taip, mau, gerai. Escape. Taip, dabar pažiūrėkime į legendą. Atitrauk šiek tiek. Priartink legendą. Taip, tai legendai, ką mes turim žolė. Taip, du kartus paspausk ant legendos. Du kartus aktyvuojam, kiti užsipilkina, reiškia dabar čia esam. Tai prie gras rašyk tada vėje. A, tada reiškia, mums reikia paspausk ant to žalio kvadratėlio. Žalio kvadratėlio. Ai, gerai, tai rašyk vėje. Yes. Tada prie asfalto rašyk asfaltas arba kelio danga. Tada yes. Concrete pavement blocks, šaligatvio trinkelis. Yes. Tada mes ikono asfalto neturim, tai galim ištrint, delete ir taip, šitą ištrink, taip, garažo neturim, garažo ištrink, B ištrink, A raidę pakeisk į A1. Jo, praplės biškį. Dabar vietoj residential house parašyk gyvenamasis pastatas. A1 ir tekstą per 5 mm pakelk į viršų, pažymėk abu. Naudo komandą move. Kelk ir parašyk 5. Gal 10 net. 10, jo. Dar kartą. Kažkaip nepasikėlė. 10. O, ai, čia gal 100 net reikėjo. Ai, mastelis 200, tai jo. Tai čia reik šiek tiek. Jo. Gerai, tada ranka maždaug. Statmenai, jo, pabandom. Ok. Taip,
Sendo mes neturim, sendo ištrink. Taip, side boundaries pas mus yra raudonas, tai linija čia raudona turėtų būti. Tai dabar visibility graphics atidaryk, VV raidė, object styles ir keliau prie lines, man rodos. Ai, property parašyk, paieškoj property. Property line. Taip, tai čia raudona. Aha. Ai, tai čia bus tada imported objects, man rodos. Ne. Ne čia, cancel. Cancel. Taip, paspausk ant tos linijos. Taip, tai čia center line'as 05F. Tada keliaujam į manage. Rakčiuką paspaudžiam. Tada line style. Paspaudžiam pliusą. Keliaujam žemyn. Center line'as, center, gerai, praplečiam 05F, pakeičiam į raudoną, spaudžiam OK, apply, OK, taip, tapo raudona, įėjimo simbolį reikės pridėti ir taip. Scrub plantation, tai entrance parašyk įėjimas į pastatą. Taip, scrub plantation parašyk augalai arba medžiai, augalai kablelis medžiai. Taip, čia vietoj vieneto parašyk V1, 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 taip, parašyk V1. Ir tavo V1 su V1 perstumki stulpelį, kuris yra dešinė pusė, kad būtų šalia A1. Taip. Aha. Taip, tai gerai. Aptvarkiam. Side boundary parašyk sklypo ribos. Gerai. Taip, escape. Paspaudžiam ant pilkos vietos 2 kartus. Taip, atitraukiam vaizdą. Taip, čia dalį ištrynėm, pažiūrim instrukcijos. Taip, prie instrukcijų reiktų pažymim visą šitą 2 kartus paspaudžiam. Dar 2 kartus paspaudžiam. Ctrl A. Ctrl C. Keliauk į interneto naršyklę, rašyk DeepL Translate. DeepL 2E. Ne default, bet DeepL 2E VL. VL. DeepL. Ištrinam, AUF ištrinam. PL. Taip, enter. Vertėjas. Taip. Sudarom pirmą nuorodą. Taip, čia įterpiam tą tekstą, paspaudžiam accept cookies, kopijuojam apačioj mygtuką, paspaudžiam copy ir tada keliaujam į čia, Ctrl A, Ctrl A, Ctrl V, Ctrl A pažymim viską, viršui parenkam numeravimo funkciją, rankiniu būdu ištrinam numeriukus, kurie buvo įrašyti.
Dabar pas tave kelio plotis koks? Taip, tada keičiam 6. Šaligatvio plotis. Tarpą padedam po metrų ir vieną tarpą ištrinam. Prieš 6 metrus ten tarpą vieną ištrink. Taip, sklypo kampų aukščiai nurodyti nuo atskaitos taško 155. Man rodos, atskaitos taškas biški pasikeitęs yra, reiktų pasitikslint planerį, bet kol kas palikim. Taip. Taip, pažiūrim įrašų lentelę. Taip, kontrolierius įrašai mano vardą, pavardę. Autorius įrašai savo vardą, pavardę. Ir savo studento numerį. Gerai, atitraukiam, pažiūrim. Taip, taip, taip. Grįžtam į Trimble Connect. Taip, sklypo kampai yra, medžius užtaginam, ašis yra, pastato žyma yra, kelias yra, šaligatvė yra. Taip, legendą sutvarkėm, instrukcijas aptvarkėm. Įrašų lentelę užpildėm, žiniarašių galim kol kas nedėti. Taip, tai tada grįžkim į... Taip, tai tada galim padaryti reikiamus brėžinius, išsaugom progresą. Taip, spaudžiam file. Spaudžiam export. Taip, tai dabar pradėkim. Pirmas CADO formatai. Išeksportuojam CADO formatus DVG. Pažiūrim nustatymus DVG. Taip, turi būti sluoksnio stilius ISO standartas, tarptautinis 13567, tvarkoj linijos. Taip, linijos, taip, tai linijos reiktų spausk. Tai linijas reiktų paimti iš Revito, kur yra Revitas pas tave instaliuotas. Dabar taip greit ne. Tai kol kas cancel spaudžiam. Nu, gal suveiks. Taip, paternai pažiūrim. Cancel, no. Tekstai. Tada spalvos, gerai. Solids, tvarkoj, matavimo vienetai gerai, milimetrais ir shared coordinates, general, taip, tai viską tvarkingai, ok, spaudžiam next. Taip, dabar pas tave publish arba publish dalies nėra, matau, tai taip, tai sukurk dabar papildomą aplanką, parašyk LD1 DVG. Taip, užėjk į vidų, tai čia būtų laikinas pavadinimas, dabar namingą uždėk bus automatic short namingas, taip, spaudžiam OK. Taip, šitą padarėm, spaudžiam file, spaudžiam export, kitas bus PDF, PDF-as. Taip, kuriant Windows, gerai, gerai, taip, browse, nusirodom, kurioje vietoj saugosi. Taip, čia, spausk open.
Taip, tai dabar file name'as kol kas galim palikti project number, sheet number. Nu, tarkim šitas, paskui jeigu ką pakeisim. Taip, user paliekam, kad programa pati nusistatytų formatą, zoomas 100%, gerai, spalvotai, raster quality aukšta ir lapas išcentruotas. Gerai, spaudžiam export. Taip, use parameter name for missing values. Gerai, apačioj stebim progresą, turėtų rodyti išsikrovimo laukelis. Taip, keliaujam file, spaudžiam export. Taip, IFC modelis, taip, parenkam nustatymus paskutinį FC4. Paspaudžiam modify additional content. Taip. Cancel paspauskim. Uždarom JFC eksportą. Taip, parašyk čia JFC. Atidarom šitą 3D modelį. Taip, tai dabar spaudžiam file. Export JFC. Parenkam ketvirtą. Taip, spaudžiam browse. Rodom, kur saugot. Gerai, spaudžiam save, spaudžiam export. OK, spaudžiam. File, export, dvfx, taip. Tai šiuo atveju dar reiktų pridėti. Turbūt ne. Tai tada cancel, grįžkime į lapą, kur lapas mūsų sklypo planas. Tai file, export, dvfx, spaudžiam next. Spaudžiam OK. Įkeliam į atsiskaitimą, pradžiui į Teams'us, paskui tos pačius failus sukeliam į Trimble Connect pateiktą, kur čia mes turim. Viską, šio kartą visą paketą mes atsiskaitom, tai dabar kelsim visus. Taip, tai į paskelbtą, publish. Tai čia keliam visą tą paketą. AutoCAD'ą čia leidžia kokį folderį sukurti, nes AutoCAD'ą reiktų į folderiuką sudėti. Jo. Tai tada sukuriam folderį ir ne, visus failus dedam bendrai, bet tik tai DVG, nes jeigu nueisi į savo aplanką, pamatysi, kad DVG ten yra daug failiukų. Tai DVG turi būti keliamas kaip į atskirą failą, nes kitu atveju čia bus bardakas.